viskas atrodė prasminga. Kai sutikau tave, pasidariau per daug jausminga. Tu neįtari, kaip man giliai į širdį įkritai. Per rudens sezono modelių kolekcijos pristatymą, apsilankimo vieta man tapo modelių namai. Į visus madų šou einu kaip į pasimatymus. Turbūt taip pat įsidėmėjai mane. Aš visada telefonuotų kostiumuotų centre. Taip tai aš kas kartą tave apdovanoju už grožį grybo kambarį atsiusdamas 100 rožių. Taip tai aš pro veidrodinius jodo bemba stiklus akilai stebiu tave, turbūt tau būna nejaukų. Taip tai aš pasisiūlau pavėžėti tave, bet tu krūptelėjus nueini su baime veide. Sąžinė juoda, o rankos suteptos krauju. Turtai sukaupti nusikalstamu būdu. Tu manai, kad aš monstras, bet nebe žmogus. Visi manęs tik bijo, bet niekas nemyli. Neteikia džiaugsmo, nei lošimai, nei degtinė. Neintymės paslaugos, atlapa biždžių blondinį. Nes jums mano pramoka, tai pragyvenimo šaltinis. Galėčiau jėga pagrobti tave, laikyti uždarytą auksinėme narve. Bet nelaisvėje tu, kaip trapi gėlė, numirsi. Taip už pinigus meilės nenupirksiu. Graži švelni skaisti kuplinai vyra tvira. Keičiama trapinė vulgari tyra ir gera. O aš baisu žiaurus, neįdomus, grubus ir nykus. Mano siela purvina, mes su tavim ne pora.